O 1944 metų atslinkusio fronto į Lietuvą Bartašiūnas, tuo metu krašto apsaugos ministras, paskelbė mobilizaciją jaunų vyrų į rusų armiją. Ir mano karta atsidūrėme tokio tarytum kryžkelėje, ar stoti tą okupanto kariuomenę ir žūti už jo interesus, ar pradėti partizaninį karą. Dauguma tuo metu jaunimo, ypatingai provincijų, pasirinko mišką, būrėmis į miškus, kasėme bunkerius, ruošėmės žiemai. Tuo metu dar ablavo tų pradžioje nebuvo, kariuomenį nesiauti. Ir mes pasiruošėm žiemai į 45 metus. Mano būrys buvo Kazlų Rūdos miškų masyve. Jam vadovavo Jonas Misevičius, tai atitarnavęs Lietuvos kariuomenėje, Lietuvos puskarininkis. Iškasim didžiulį bunkerį ir vieną mažą, tai būsimai ligoniniai. Ir pradėjom žiemoti. Žiema ta praėjo laimingai. Vasario 25 dieną vadas įsikvietė vakare mane, Bieliauską ir Misevičių Juozą ir davė man voką už gal 20 kilometrų nepilnų, o stovykla kita. Ir nuneš tą voką. Tai čia jau buvo netoli Pažėrių, kurį vadovavo kapitonas Arlauskas. Per naktį laimingai atklampojom, sniego buvo dar iki kelių. Susiradom tą stovyklą. Ir aš jaučiau, kad ten yra iš mano gimtojo kaimo du vyrai jau atitarnavę kariuomenėje. Liktoraitis Viktoras ir Morkūnas Petras. Vadui tam sakau, norėčiau matyti čia mano žemiečius du. Jis sako, už poros kilometrų kita stovykla yra ir jie ten. Mano bendražygiai pasilieka, duoda man vietinį partizaną ir jis atveda į tą antrą stovyklą. Šlapia vieta ir tokia riebūti tik tai. Ir jie pasistatė iš rastelių ir samanų bakužę tokią paviršiuje. Dega laužas, rytas jau. Ir apsikabinę pasispeikinam tam namukį. Man nuvelka kailinius ir sargybinio šūvis. Ir sutrata kulkosvaidžiai, automatai, apsuta stovykla rusų kariuomenės. Šoka pirmas liktoraitis, išėjimas siauros durelis tokius. Šoka liktoraitis ir svarpo kryžmo ugnis vietoj. Paskui jį Morkūnas ir tas krinta. Aš kol nusikabinau automatą, nuo sienos dar, bet pasirinkimo tai nėra man irgi. Aš panteros šuoliu
šoko per juos gulinčius, kelmas ir laužavyti netoli. Aš kritau už to kelmo ir pradėjau atsišaudyti. Kova ta vyko iki po pietų gal 3 valandos. Atėjo į pagalbą kapitono Arlausko būrys, žuvo ir kapitonas toje kovoje. Ir į vakarą rusai pasitraukė susirinkę už muštus, bijodami nakties. Pasitraukė ir likę partizanai, o aš buvau pėda man peršauta, klubas, eit negaliu, pasilikau tarp tų 16 žuvusių mano bendražygių. Atsisukau granatą, bet patraukt virvelę tą neskubu. Kaip filme prabėgo mintyse broliai, tėveliai, bendramoksliai, bendražygiai ir sutemo. Ir galvoju, kas ateis, jeigu rusai, tai aš patrauksiu prisileidęs. Tada bus smagiau pakeliui į Anapilį visiems. Ir girdžiu, girgžda sniegas, artėja žingsniai. Aš prisileidau, bet pasirodo, kad buvo likę gyvi partizanai atėjo į kovos vietą ten. Ir atrado mane begulinti su ta granata. Ir jų dėka aš buvau išneštas į palaukę. Toliau Vilemų kaimas. Ten ūkininką paprašė su rogėnu ir mane atvežė į mūsų stovyklą. Ir nei daktaro, nei nieko, mane paguldė tą mažą bunkeriuką, vienintelį. Ir kažkas atnešė Reksido ir Ribanolio. Tai aš buvau pats daktaras, plauvėjau per Reksido tą žaizdas ir dėjau Ribanolį. Binto nebuvo, tai plėšiau baltinius vietoj binto. Ir taip teko pagulėti truputį mėnesius, kol važinėjau koją, pradėjau su lazda vaikščioti. Per tą laikotarpį į mūsų stovyklą buvo permesta 2 iš vakarų apmokyti radistai. Čeičys ir Jansonas. Jie susiųstuvo ir su jais kartu priklijuotas Kaune smogikas, aprengtas partizano uniforma, 2 mauzeriai už diržo, slapyvardžio šoferiukas, iškalbus, drąsus. Ir vieną naktį dingsta iš stovyklos, tai aš vadui sakau, į bunkerį ir mes padarykim kratą, kas jis toks? Nu ką, tu toks vyras, nepatogu. Nes buvo man tiek naivus dėl išdavysčių pradžioje. Ir tai praleido. Dabar brolis mano jaunesnis po kautynių mameliai parnešė krovinus baltinius išplauti. Tai ta plaukus rovėsi, kad mane jau nėra gyvo.
ir Velykos čia, ir po Velyko. Tai aš pradėjęs vaikščiot su lasda, vadui sako, duok man kokius 4-5 vyrus ir aš noriu mameliai pasirodyti. Tai gal kokį nuo stovyklos mano tėviški, gal kokį 3 km tik tai iš miško išlin. Per mišką atėjus ir palaukai beveik. Ir tas šoferiukas prilipo ir jis eina būtinai. Na, nieko neįtardami, atėjom į mano tėviškę, įsiprausėm, pasikeitėm baltinius, pavakarieniavom ir sugrįžom į stovyklą. Tai buvo 45 metų, gegužės, gal 25, toks metas. Birželio tų pačių metų 12 iš stovyklos 14 vyrų atėjome į mano tėviškę su užduotim, kad perdienavosim, o kitą naktį prie Pavelkijo paruošta buvo bunkerį, stovyklą, persikelsim ten. Ir ankstyvą rytą, birželio 13, prapliuvo automatai, kulkosvaidžiai. Iš padegamų kulkų buvo padegtos trobos ir prasidėjo kautynės. Iš mūsų 14 to 5 žuvo. Jų tarp ir mano brolis, kuriam buvo 17 metų dar. Man pasisekė per krušą kulkų pabėgti. Kulkos bėgant lindo prie batų beveik į žemę, keilo žemė. Rankovi siūlai kabojo suvarstyti kulkų. Nė viena nepalėtė mane. Laimingai pabėgom. Ir nuo tos dienos sudegino visas trobės, stribaitė. Buvo likęs gyvenamas namas ir svirnas dar po kautynių. Tai kaip kaimynė pasakoja, atvažiavo sunkvežimį. Iškrausti baldus, kas geresnio, grūdus ir uždegė likusius trobesius, stribai. Ir tėvelis pasitraukė į stovyklą pas mus. Tai po 13 buvo rugpjūčio jau 24 ir buvo apsupta mūsų pati stovykla miške. Dingo šoferiukas tas, ant viską jo vadovaujama ir ne iš tos pusės, kur sargyba mūsų stovėdavo, bet iš raisto pusės atslinkos kulkosvaidžiais. Ir tėvelis ten laužlavėti buvo, tėvelis buvo be ginklo, tai gyva pačiu po pirmą ir nukankino kažkur tai aš, o kapą nežinau. Ir mes prieš tą rievą dar laikėmės pusdienį. Jam buvo prieš kalną nepatogu. Dar mes jų ten paguldėm. Ir paskui pasitraukėm į Novaiščio raistas. Novaiščio yra toliau, tai salelė tokia tam raistė ir jau per vandenį kada, tai šunys pameta pėdsakus. Ir mes sulindė į tą salą, samanom užsimaskavę, išgulėjom parą laiko
Ir po to jau gavom signalą iš ryšininkių, kad kariuomenė pasitraukė. Tai buvo 45 metų pabaiga ir buvo prieita išvada visai Lietuvai, kad nepraktikuot didelės stovyklas, didelės skaitlingas. Tokiu būdu pastebi visada žvalgybą ir iš lėktuvų tų kukurūznikų skraidydavo. Tai buvo įsiskirstę po keturis, po tris į mažas lėktuvės. Būdavo paštas, tai prie kelio, kelmas arba krūva šakų, tai po tom šakom ryšininkės mum atnešdavo raštelį, kur randasi stribai, ką jie nuveikė ir taip toliau. Maisto palikdavo, mes savo jom palikdavo informaciją tokiu būdu. Ir tas tęsėsi. Ir po truputį dalis mobilizavosi vyrų. Pradėjo tas Markulis, daktaras, pudruoti smegenis visiems partizanams, legalizuokitis, jisai vadas visos Lietuvos, jums nieko nebus. Na ir dalis vyrų nemažai mobilizavosi. Ir po to visiems po 10 metų ir atsidūrė lageriuose, kurie mobilizavosi, išskyrus gal vieną kitą, kuris kagėbistam pažadėjo tarnauti, legalizavęsis. O aš perėjau į Birutės rinktinę prie Kauno. Pirmą Birutį ir atradau tokią gūštą, vaidinau neakivaizdinį studentą, buvau pasidaręs Franieniaus pavardę pasą ir apenas prie paso, tai kurį einant žiūrį, kokį dokumentą reiks parodyti, supranti. Na ir taip va, pusantrų metų aš laviravau ir technikume redai sodininkystės, daržininkystės technikumas buvo. Aš turėjau tam ryšį su tais technikumų darbo studentais. Ir tarp jų buvo vienas Poškaitis, kurio brolis vyresnis jau po kariuomenės tarnavo mūsų būryje, kaip partizanas. Ir tas Poškaitis išdavė, kad čia Balsys slankioja apie botanikų sodą. Aš buvau sekamas ir vieną rytą, einant į botanikų sodą, jo vartai buvo tokie mūriniai stulpai, metaliniai vartai ir vartelė įėjimas. Jie laukė, kaip jau informuoti buvo už to stulpo ir mane be įspėjimo, be nieko, gavau smūgį į galvą ir baigėsi mano visas partizanavimas. Visur mane lydėjo laimė, mane šovė, nenušovė, mušė, neužmušė, šaldė, nesušalau, badu marino, bet aš viską atlaikiau ir laimingai. Va, jau 66 metais iš Kazakstano grįžau
į Lietuvą tėvynę. Ir kur nežengiau, visur. Nu, man pasitaikė ir draugai tokie vienaminčiai. Ir tokio va, petys į petį. Atėjom iki sausio 13 ir kovo 11. O dabar, mėlė, tai viskas nuo mūsų priklauso.